Sveiki, aš esu Arnas Dalinkevičius, komunikacijos telefonų ekspertas, 7 žingsnių magnetic sistemos kūrėjas ir paskutinius 10 metų gilinuosi į telefoninių pokalbių niuansus, pardaviminių pokalbių technikas. Šiandien pakalbėsime tema labai svarbia daugelį pardavimų vadovams, pardavimų vadybininkams. Dažnai manęs to klausia, kaipgi reikėtų apeiti administratorės. Turbūt daugelį tenka susidurti su situacijomis, kada skambinate į kažkurią tai įmonę, jūs susitinkate pirmą žmogų, tai yra administratorė. Ir daugelis klausia manęs, kągi reikėtų daryti, kaipgi ją reikėtų apeiti. Su ta pačia problema susidūriu ir aš pats asmeniškai, kuomet tekdavo labai daug skambinti tiek įmonėms, bendrauti su begalės administratorių ir pagrindinė problema, pagrindinė priežastis yra ta, kad mes tą administratorę matome kaip kliūtį, kurią reikia apeiti. Tai iš esmės yra labai klaidingas požiūris, todėl kad administratorė yra tas pagrindinis žmogus, kuris sprendžia, ar jūs leisti bendrauti su pardavimų vadovais, su įmonės vadovu. Tai yra tas žmogus, kuris daugiausiai žino apie įmonės situaciją, filtruoja įeinančius skambučius, filtruoja paštus, filtruoja tam tikrus laiškus, kas ką turi atsiųsti tiem žmonėm, kurie priima sprendimus. Todėl pirmas žingsnis labai yra svarbus savo viduje pasakyti, kad būtina su šito žmogumi įeiti į kontaktą, žiūrėti į jį ne kaip į kliūtį, o kaip į bendrą sąjungininką, siekiant abipusiai naudingos veiklos, įeiti į kontaktą betarpišką su administratorė. Nereikia per daug būti saldiems, nereikia per daug būti familiariems. Receptų yra keletas, bet svarbiausias momentas yra žiūrėti kaip į bendrą dalyvį, kaip į bendrą komandos narį, ne kaip į kliūtį. Antras momentas yra komfortiškas kontakto užmezgimas. Manęs taip pat klausia, kągi tai reiškia komfortiškas kontakto užmezgimas. Tai yra tam tikras atvėrimas pokalbiui, tam tikros informacijos iškelimas, labai elementarus susipažinimas, nes jūs norite įeiti į kontaktą, administratorė iš savo pusės galvoja, štai dar vienas siūlytojas, štai dar vienas kažką nori mums parduoti, to jau jam pasakysiu, atsiųskite elektroniniu paštu, pažįstama, taip, ką jums sako, atsiųskite elektroniniu paštu, jeigu bus naudinga, mes su jumis susisieksime, jeigu jūsų paslauga bus mus dominanti, mes jums patys paskambinsim, man labai įdomu, kiek kartų jums paskambinot gal, kuomet jūs išsiuntėte elektroniniu paštu pasiūlymą, kurio paprašė administratorė pirminiam kontakto užmezgimui. Turbūt viena tai buvo tokių situacijų, kada jums atskambino atgal. Bent man ir mano komandai, pardavimų vadybininkų komandai, kuri tikrai išsiųsdavo labai daug laiškų, susidurdavo su tą pačią problemą, kad niekas neatsiunčia, niekas nepaskambina. Kodėl taip įvyksta? Ogi todėl, kad jūs neužmezgat kontaktą su administratorė, neužmezgat su žmogumi labai svarbiu, kuris priima tam tikrus sprendimus savo kompetencijoje, jūs jį bandote ignoruoti, stengiatės išeiti į žmogų, kuris priima sprendimus ir darote esminę klaidą. Todėl, kad tas žmogus jaučia, kad jūs norite jį apeiti, jis ginasi. Čia kaip vartininkas. Įsivaizduokit, jūs mušate į vartus kamulį ir save matote kaip mušantį vartininką, administratorę matote kaip saugančią vartus ir kas iš to blogai, tai kad tai yra tam tikra kaip kova, kaip kamuolio spardymas, bandymas nepraleisti pro vartus, jūs bandote prasimušti. Ir dažniausiai laimite ne jūs. Sutinkat? Todėl labai labai svarbus momentas yra kontakto užmezgimas ir betarpiškas kontakto turėjimas. Jeigu jaučiate, kad pokalbis vyksta į pabaigą atsiųskite elektroniniu paštu, jūsų labai svarbus yra uždavinys sužinoti bent vardą. Pradėkit nuo savo vardo,
Tuomet galite paklausti jos vardo, aš esu Arnas, sakykit, kuo jūs vardu, jeigu jinai, tarkim, jinai sako, aš esu Simona, labai malonu Simona, mes jums paskambinsim, ar aš jums paskambinsiu, arba galite nieko nesakyti, bet yra labai svarbu užfiksuoti jos vardą, pas save kortelė, pas save užrašuose, skambinti, kaip bent aš tai darydavau, tai skambindavau po 2 dienų ir kreipiuosi tiesiogiai iš karto sveiki. Sveiki, laba diena Simona, čia jums skambina Arnas. Sakykit, ar šiandien yra gera diena kalbėti su vadovu? Atrodo labai paprasta, bet tai yra klausimas visiškai netikėtas ir jūs turite galvoti apie klausimus, kurie būtų nestandartiniai. Įsivaizduokit, administratorė sulaukia 10, 20, 30, 40 ir daugiau skambučių kiekvieną dieną ir tokių skambintojų kaip jūs. Yra begalės. Ir jeigu jūs kalbate taip pat kaip visi, jūs gausite tą patį, ką ir visi. Atsiųskite elektroniniu paštu. Todėl turite įsiskirti, turite kalbėti labai paprastai, užmegzti kontaktą, išeiti į komfortišką kontaktą užmezgimą. Klausytis, ką šneka administratoriai, yra be galo svarbu. Neignoruokite šito žmogaus. Žiūrėkite, kas jai yra svarbu. Galite kreiptis labai paprastai. Simona, jūs tik esate pats pagrindinis žmogus įmonėje, kuris sprendžia, kurie pasiūlymai pasieks vadovą. Juk teisingai šneku. Turi būti toks teikinys, kuris būtų nuoširdus, šiltas ir kuris yra nebejotinai teisingas. Todėl, kad kiekvienas žmogus nori išgirsti kažką svarbaus, kad tai yra kreipiamasi į jį, nei kažką. Neignoruokite, nepeidinėkite, neskubėkite išeiti į asmenį priminėjantį sprendimus, užmegzkite kontaktą.